Žiauri šalta. Žiauri. Tikrai nešilta. Bet žiauriai gerai. Kada paskutinį kartą maudžiausi taip vandenį atvirom, upėje ar ežere, ar į vandenynę, tai manau, kad pabandysiu atfiltruot, bet tikrai senai, tikrai senai. Bet kitas žmogus. Ir kad čia nelabai žmonių vaikšto, tai savo ramiai nuogas galiu maudytis. Nu, pažiūrim, kada čia mes maudėmės. Aš turiu nuojautą. Dar reik pasitikrinti, ar tikrai ta. Jo, man atrodo, radau, kada maudžiausi. Tai buvo vakaras, balandžio 11. Realiai 3 mėnesiai atgal. Čia viena pirmųjų dienų, kai atsikėliau į pietinę salą. Ir tai buvo vakaras prieš banginių stebėjimą, kai aš plaukiau su laivuku banginių stebėt, bet banginių nepamatėm, pamatėm daug delfinų. Tai va tas buvo diena prieš tą plaukimą, buvo paskutinis vakaras, kada aš šokau į vandenyną išsimaudyti. Ir nuo to laiko daugiau nei buvo nei progų, arba tiesiog prie šalta buvo. Bet čia nais kažkaip vėjo nelabai daug, nu dabar biškai kyla vėjas, bet giedra, šilta, tai galvoju reikia šokti. Bet jo, iš karto kojas gelia, kai įlipu į vandenį, iš karto pradėjo gelti. Bet užtai dabar švarus. Jo, nuo to paskutinio įsimaudimo, tai mano visi kiti maudimus, tai buvo holiday parkuose, kempinguose. Vienas toks tingus rytas, maudynės. Dabar pirma valanda, tik dabar pajudėjau. Sau chill. Šiandien didelių tikslų nėra, bet šiandien turėtume pasiekti tą namahutą. O tai yra pats seniausias medis visoje Zelandijoje. Tai bus įdomu, nėra toli, kaip ir PM2 kilai, bet 800 metrų sukilimas, tai taip iški reikės ir šiandien paprakaituoti, tai kaip ir vakar minėjau. Bus dar čia nais tokių kalniukų. Bet šiandien kažkaip ir neskubėjau įsimaudyti viską, savo ramiai. Švarus rūbai, išskyrus šitas džemperis, bet man reikia švartai, triusai, kojinės. Viskas švaru. Laikinai. Jo, ir ką, juda aplink seniausio medžio. Pažiūrėsim, kaip atrodo. Turėtų vis tiek būt įspūdingas medukas. Žiūriukas super, super. Sakė Paulius, kad anksčiau čionais buvo labai didelis pušis, tai toksai jausmas buvo kaip kokiai nidai. O dabar apipjautai yra, tai jau nebėra to efekto. Bet toks jau žydras žiūriukas, švarus, smėlio pakrantės. Fainai, fainai.
Tie faini augalai, karts nuo kartą pamatau. Čia nais šiauriniai saloj. Man jie matyti ir Balyje, iš tiesų. Pietiniai saloj Zelandijoje, tai aš nemačiau šitų tikrai. Kartais jau prie kelio būna tokie. Jo, kažkur, man atrodo, Indonezijos su kažką panašaus matęs. Na, iš kitos pusės klimatas čia panašus. O, vyksta dar vienas namuko perkelimas. Geras. Varm šarčiau apžiūrėti. Tai va šitaip, ant žemio grindės platformos, jokių problemų. Geras, visas namas, neblogai, neblogai. Man viena sekėja rašė, čia vyksta dėl to, kad statybinės medžiagos Zelandijoje pakankamai brangios, todėl žmonės vietoj to, kad statytis naują namą ir savo senąjį persikelia kitur. Gal ir tiesos yra, tikrai, bet dar kitas dalykas, zelandiečiai nėra tokie sėslų žmonės, kaip tarkime mes, lietuviai, arba nu, dauguma Europos šalių. Jie tokie labiau, nepatinka, atsibodo. Varau kitur gyventi. Nėra taip, kad pasistato namą ir viskas. Čia nais 50 metų gyvens ir numirs. Jie taip neprisiriša prie vienos vietos. Ir jie tada kažkur kitur išsirenka, kur nori gyventi ir būna persikelia tiesiog savo namą. Dėl lokacijos pakeitimo tiesiog. Bet ir jo, manau, kad ir tas momentas, kad statybinės medžiagos yra tikrai brangesnės. Ir mediena, ir visa kieta. Tai tas sutaupimo momentas, kad nori nestatyti ir savo seną atsigabenti, irgi yra faktas. Kadangi šitam kelyje nelabai bus jokių parduotuvėlių, tai radau tokį bariuką. Užsisakiau išsinešimui 2 burgerius, kad šiandienai užtektų ir rytoj pasieks jau miestelį. Toks fainas stiliukas. Širnų galvos su kinukais. Rockerių stiliukas. Fanim. Šiaip man patinka zelandiečių tų visų barų tokie interjerai. Tokie atrodo labai autentiški, išlaiko istoriją, nuotraukas, va, iš taip kaip atrodė viskas prieš tai. Kiek čia 1901 metai. Va taip medieną gabeno. Tai jo, jie taip labai suriša savo istoriją ir dabartį. Tai. Fain ir pasisėdėti ir pasibūti. Bet kadangi šiandien pradėjau vėlokai savo dieną, tai nėra laiko pasibūti. Tai gaunu maistą ir toliau važiuoju link medžio. Bum, kaip porcijas padarė. Burgeriukų. Kaip čia atrodo? Nice. Žuvies burgeriai. Kažkur sutalpint.
Kilu ir kilu, eina su. Dar pusvalandis iki to medžio liko, bet parašyta, kad jau darbo valandos pasibaigė, tai aš nežinau, ką ten bus uždaryta. Medis turi darbo valandas. Reiks tiek šokt per tvorą. Jo, dabar jau esu nacionaliniam parke. Tyku, ramu, internetas yra, keista. Šiandien tai visiškai giedra vakar, tai į dienos pabaigą biškį debesų padavė, tai ir sutemo anksčiau, bet šiandien giedra, tai gal dar visai iki 6 datemsiu su švieselė. Nes norėlį pusė 6 būsiu jau prie medžio, teoriškai. Tai apsižiūriu ir tada reikės žiūrėti, kur mėgoti ir kiek dar pavažiuot galiu. Nes šiandien tokių nusukimų nelabai yra, kaip matot, tankus miškas, nu bet va ant tų žodžių va ir nusukimas, gali čia mėgot, bet nelabai tokių vietų čia buvo, daug gaivu, nekaršta. Visą tą burgerį jau su bulvytėm susileiščiau vieną, bet nenoriu gaišint laiko. Geriau po turo medžio. Tai tada bus galima užkasti. Jaučiasi čia daug drėgmės. Ir ką pastebėjau, kur va tik tais važiuoja kažkokiu mišku, kur tik tais drėgmė, kur tik drėgmė jauti. Ten ir šitie paparčiai mėgsta drėgmę. Nes o kur tik sausiau, tai toksai nelabai arba vienas kitas tik auga. O kur va tokia jau rimta drėgmė, upelį visokie, džiunglės, žodžiu kur, tik jūros periodo parkas, ten jau šitų paparčių pilna. Ir gerai bujoja. Iki 7-8 metrų užauga aukščio. O tu gerai turėt tokių kur nors namuose, tik biški mažesnių versijų. Bet dabar lydant, kiek čia nais mes matome ir kiek buvo, kai kukas 1769 metais čia nais atplaukė, tai diena ir naktis. Jie čia realiai apie 7-8% miškų viską išpjovė per visą tą laikotarpį. Nuo tada iki dabar, čia jau tik tai skruopelytė. Nu, beveik pasiekiau tą namahutą. Žiūrėsim, ar čia atidaryta. Blemba, jeigu uždaryta. Tai tikrai šito medžio nenoriu praleisti. Reiks kažkur aplinkui nakvot. Nu, bet varom. Nedarom skubotų išvadų.
akurat. Nuo 9 iki 4. Jo. Blembački. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Na, aišku, biški ir tamsoka. Po paralys. Middle of jungles. Bike racks. Prisirakint dviratį ten, ne? Picnic and recreation area. Nu, gal nereik būt bandyti ir šokti per tą tvorą ir eit tą medį apžiūrėti. Ką žinau, plius tams. O, matot, o, tokia tamsa būtų tenais tas pats, juk džiunglės. Tai taip jau nelabai, nelabai. Ne. Toletai. Tai čia buvo, reikėjo 1.5 valandos anksčiau atvykti. Šiandien biški sunkiai su maudynėm ir panašiai. Kažkaip galvojau, medis kaip medis. Bet vis tiek, nu jo. Biznis yra biznis, kaip sakoma. Ta nemahuta jau tvirtai stovi daugiau negu 2000 metų. Čia tas medis. Nu jo, nusivalyti kojas. Ir panašiai, švariam kojom eiti į treką miško. Ten už kilometro yra kažkokie tipo pasivaikščiojimai, bet mačiau šlovamas yra, bet pravažiuot galiu. Tai ten jeigu įlyščiau, tai gal būtų biški ramiau, negu čia prie kelio megot. Pabandau pavažiuotą kilometrą. Va, dabar 6 vakaro. Vakar tokiu metu ežerus pasiekiau, bet buvo tamsiau. Vakar reiškia, kai giedra. Kauri pasivaikščiamai, pasuki dešinien. 200 metrų. Čia. Ne? Turėjau palaukti čia fišelį pašonį, kol išvažiavo šienais autobusas. Su lengva mašina dar. Čia to treko startas. Ok. Trys takai yra, matau, čia nais. Bet du uždaryti, tik tai šitas tematuo Nagahere 5 minučių. Gal reikės ir tą visai praeiti. Pasižiūrėt, kaip čia kas. Bet jo, jie čia susau. Tų bato valinės nuvalymais tai labai griežtai. Net turi vandens tokius šautuvus. Šipetukai viską nusivalyti. Geras, paspaudė. Ir ten vandens šiurkšliai iš apačios kalai pada. Tada da čia nusivalai. Čia žodžiu, 3 etapai. Ir tada tik tais gali eiti į mišką. Čia kad išlaikyti native forestą. Nes mišką nieko neįnešti, jokių bakterijų ar kitų gyvių ir nieko neišnešti. Tas pats yra iš tiesų oro uoste. Todėl labai griežtai jie gan žiūri į daiktus, ką tu atsigabini į Naują Zelandiją. Manęs klausė dėl dviračių, dėl palapinės. Klausė, ar palapinė nauja, kad tu kažkokios bakterijos ar kokio viruso neužneštum į Zelandiją. Ant savo purvinos palapinės, ar purvinų batų, ar purvinų padangų. Todėl šiaip geriau turėti kažką naujo arba jau visiškai išblizginto, nes galite daryti, patikrinti dėžės, bet ką, tai ir nepraleisti tiesiog. Jeigu aš su tokiu dviračiu atvažiuočiau iš Lietuvos, tarkim, su tokiu purvinu, tai be šansų.
aišku, gal ir pasisekt ir netikrinti, bet jeigu patikrintų, tai dar gal net ir atimtų. Arba tiesiog nepraleistų. Čia būtų, čia kalbu apie tą paskutinį etapą, kai jau atskrendi į Zelandiją ir jau kad praeiti vartus būna ta patikra. Tai jo, kas liečia įrangą ir avalynę, tai tikrai reikia labai švariai arba su naujais daiktais atkeliauti į Zelandiją. Iškeliauta jau nesvarbu, bet atkeliauta jo, jie tikrino. Nu ką, einu kur nors palapinę nusimesiu. Nors irgi negalima stovyklauti. Bet manau, atsikelsiu anksčiau truputį prieš tų vartų atidarymą, pro kuriuos pravažiavau, ir eisiu tiesiai į mišką. Dviratį numesiu ten kur nors šone. Daiktai jau bus supakuoti, tai tiesiog galvos, kad tiesiog žmogus vienas atvažiavo anksčiau ir pradėjo turą. Kas galima, iš tiesų ten yra ženklas, kad gali atvažiuoti pėstieji, gali praeiti to šlaubaumą ir eiti tiesiai į mišką. Ok, trečią dienos uždaro vartus, jau labai anksti, o 9 ryto atidaro. Ir viskas aišku, 9 ryto čia atsidaro. Ir 9 ryto atsidaro medis. Žvaigždžių pilna, aišku, nesimato per kamerą. Bet ir vėsoka, temperatūra krenta. 5,5. Nu, jaučiuos. O su šortais lendu valgyt. Nu ką, ragauja mūsų burgeriuką. Aišku, atvėsęs. Linkėjimai Elončui. Šiaip, čia kol stačiaus palapinę, miškelį pelė prabėgo. Kiuosi čia labai maisto neužuosi, nepradės draskyti. Nu, bet šitą dozę suvalgysiu, ana uždaryta, daugiau kvapų kaip ir nelabai. Tai ir to turbūt taip reik daryti. Keltis kokią 7, ant 8 būti jau viskas susipakavus, tada eit čia į mišką, tą valandėlę apeiti tą ratuką, bus maždaug 9, išvažiuoti iš čia, nuvažiuoti tą kilometrą iki medžio, bus jau ir ten atsidarę. Praseisiu ten ir toliau test važiavimą. O. O. Jūsų sveikata. Tai šiandien per 51 km surinkau virš 1000. Tai ne taip jau ir kukliai. Sakau, kad užkavau viršų. Eisiu čia mėgot. Interneto nėra. Montuot biškį. Rankos apšausios. Rytoj susimontuosiu. Kur nors vlogą, tai nebent koks rangeris prabūdins mane, bet nemanau. Čia turbūt atvažiuoja, atrakeno ir išvažiuoja. Net nevažiuoja teritorija. Aš bent taip galvoju. Bet rytoj jau, kai jis jau atvažiuos, aš jau teoriškai turėčiau būt arba išvažiavęs, arba baiginėti miško turą. Gerai ką, bičiuliai, sorry, kad medžių nebuvo, kažkaip nesitikėjau. Čia šiandien, kad bus uždaryta, nors pats nusivėlinau. Tai rytoj eisim žiūrėti seniausią Zelandijos medį. Iki.